Kovo 11, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Tikiuosi švenčiat šitą dieną. Aš irgi minu, bandau kažkaip paminėti. Na, o minu į kemperį, nes reik pradėti ruoštis vasaros sezonui. Smagi kelionė visai. Pradėsim tvarkytis kemperį. Šiais metais turim su šeima tokį planą, kad kemperį greičiausiai vešim į Palangą 3 mėnesiam. Paliksim tenai, kas sugalvos kokią dieną važiuoti į Palangą, tai tiesiog sės į mašiną ir drąsiai galės nuvažiuoti į tenai pasibūt. Tai jo, o aš noriu užtikrint, kad viskas būtų tvarkyta, kaip dažniausiai ir mėgstu. Tai jeigu atvirai, praeitą dieną buvau atvažiavęs ir radau nemalonę bėdą. Dabar radau pirmą tokį blogą dalyką, kad daiktadėžiai iš priekio esančio kaupėsi vanduo. Ir nesupratau, kaip jis ten buvo. Tai jo, jau viską įsėmiau. Ir čia visur vanduo buvo. Maždaug susilygiavau. Ir vanduo kaip ir išbėgo, reikėjo truputėlį padėti. Bet panašu, kad panašu turim lygiai, bet čia greičiausiai dar tos grindys nėra lygios. Gal dar šiek tiek norisi žemyn. Va, kažkas tai. Nu jo, panašu. Ne, čia akivaizdžiai grindys bus nelygios. Tai jo, supurškėjom tokiu specialiu nuo pelėsio. Turėjau čia jojo. O pernai, nes pernai irgi tas pats buvo ir nesupratau, kas čia darėsi. Tai buvau išsinaikinęs tą pelėsį, šiemet vat, vėl atėjau jau po žiemos sezono ir žiūrėjau vėl tas pats. Tai buvau, žodžiu, klaidą padaręs, kad nelygiai stovėjo kemperis. Tai supurškėm viską tenai, jau matau kaip ir, ai dar truputėlį reikia. Negaištam, einu valytis. Tai vat, tokie reikaliukai su ta daiktadėžė, bet dabar kaip ir viskas gerai, nieks nešlampa. Na, o dabar mums reikia į garažą pasimt boilerį ir atgal varyti kemperį. Tai einam ieškot, kur jis čia paslėptas. Tai va, mūsų... Eiktų. Tai va, mūsų boileriukas visas suklijuotas, sulipytas, bet paskirtį atlieka. Naujas žiūrėjau, tai Vokietijoje ir... Aišku, buvo čia prieš porą metų ir kainavo apie 200, jam kažkas tokio. Galvoju, šitą susikliuosiu. Ką žinau, laiko aš čia? Man jau 2 metai. Manau, laikys ir toliau, nieks čia jau nemato. Aišku, dabar tai visi pamatys, kaip čia atrodo. Jeigu kas nors žinot, kur galima tokį nusipirkti pigiau, parašykit, paimsiu naują, nebus toks baisus. Ja, pasiėmėm, varam atgal. Nesupratau. Raktai, tai viduj. Ne,
Ne, jokauju, Hebra. All good. Einam, dėči, Lietuva. Čia jo vieta. Pajungimas paprastas. Viena šlanga apatinė, viršutinė, viršutinė apatinė. Ir tenas. Viskas. Na čia. Aš kaip mechanikas, bet namelį įrankiai, tai ne kaži ką. Nuodų. Lemputės kažkui. Ką, na, aš net pats iš tikrųjų nepamenu, ką aš čia turiu. Žinau tik, kad nesąmonės kažkui. Va. Raktas. Du atsuktuvai. Pliusinis tai nužindytas kaip reikalas. Nieko atsuk neina. Čia nežinau, iš vis dirželiai kažkokį. Šepečių svarbiausia. Trys ne. Replės. Na ir nuodukai visą laiką palaidom dar. Komutas. Galbūt, kad prireiks iš tikrųjų. O tai... Kur tas boileris? Mėtėsi laukia gražuolis. Ne, ne, čia reikės užsisakyti kitą, nes tragedija čia kažkokia. Aš įsivaizduoju, kaip dabar mane jūs išjuoksit su tuo boileriu. Sakys, suvalkėtis, nenusiperk kito. Bet kur tu pirksi 200 eurų? O realiai šitas veikia. Sakau, atsuktos tai irgi geriausias. Tas kitas, palauk, gal geresnis. Kažkaip prisuksim. O, tai kad čia ir varžtas geras jau. Čia aš nepamenu, kuo aš čia tepiau palauk. Ai, silikonas. Ar stiklo klijai. Kažkas į tą pusę, bet jis buvo realiai tai visas visiškai sutrūkęs. Jisai buvo į kokias 50 dalių sutrūkęs. Aš jį nuvežiau, man sulitavo, bet sako, aš tau negarantuoju, kad jis tau neleis. Jis sako, geriau užsitep kažką. Nu, tai aš užtepiau, kaip priklauso jau. Kad jau tikrai neleis. Tai dabar nežinau, sakau, 2 metai naudoju no problems. Turėjau pasitiesti. Kelieniai nevaldiški. Manau, jungiam pirmą teną, bet čia dar gumeliai yra. Šiaip reikėtų lubrikanto. Panaudosim feirį, nes nieko kito neturiu. Tai šiaip geras iš jūsų. Čia mes to vandens negeriam, nebijokit. Nieko čia blogo tikrai nenutiks. Ta mandžeta reik dėti į vidų. Va šitai. Tai kaip aš nusipirkau šitą kemperį. Žodžiu, buvo taip, kad mano tėtis gyveno Norvegijoje. Nu ir dar jis ir dabar tenai. Jis turėjo šitą kemperį nusipirkęs irgi senokai, gal jau kokį 8 metai atgal. Buvo toks tarpas, kad jam reikėjo šiek tiek pagyventi. Ir vėliau gavo kitą būstą. Ir realiai šitas liko nenaudojamas. O jisai stovėjo kokius 3 metus. Aišku, jis buvo prižiūrimas, veidinamas. Tai jo, ir žodžiu, atėjo tokia diena, kad sako, kad man šito kempingo nelabai reikia. Ir nusprendė jis jį parduoti. Žodžiu. Jis jo skelbimą nedėjo nieko, bet kažkaip sužinojo kažkoks kaunietis, kad jis jį parduoda ir pasiūlė 1000 eurų šį. Ir tėtis norėjo parduoti jam jį. Ir sužinojo mano dėdė, sako, blemo už tą 1000 eurų, sako, aš nupirku. Tai nupirko mano dėdė už 1000 ir tada aš sužinojo, kad jis jį nupirko už 1000 eurų, sakau, blemba, kam tau sakau reikia, davai, sakau, man parduok už tą 1000, sakau, vis tiek, dėdė irgi kartu Norvegijoje dirba. Tai sako, nu davai, imk tu. Nu ir va, ir aš už tą 1000 jį nusipirkau, bet man dar kainavo 700 ar 800, kad jį parvežtų. Aš taip skaičiavau, kad pilnai sutvarkymų. Jisai man gavosi apie 2000. Prasėjau technikinę ir va, dabar turiu tokį daiktą. Šiaip žiauriai smagus reikalas, iš tikrųjų, nu, aišku, čia tokia kaina, kur krai, kad nepirkti, čia būtų buvę durna. Varėm jau ne vieną sykį visur prie ežerų, buvom pernai Palangoje. Nu, toks tikrai smagus dalykas. Problema, čia man nelenda to šlangos. Duosim truputėlį paskatinimo. Šis matos, ką aš čia darau.
Aišku, čia prie jojo buvo ką padirbėti, nes reikėjo ir technikinę pereiti, nes Norvegijoje, kas nežino, tai priekabom visiems šitiem, pavyzdžiui, nereikia technikinės, jie tiesiog tenai važinėja, pas juos tokie įstatymai, tiem nereikia. Pliusas visai, sakyčiau. Blemba, vieną dieną nueis man tas galiukas. Sujungtas. Tai šiandien iš manęs tiek. Noriu pasilikti dar keletą fiksų kitiems įkiam, nes yra tikrai ką dar čia patvarkyti. Apie kemperį bus video tikrai dar ne vienas. Parodysiu viską, kas laukia nuo dabar iki Palangos. Manau, ir Palangoj bus dar video. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjot. Uždėkit laiką, pasubscribe'inkit ir iki kitų sykių. Iki.